Nu kažkur tai apie 10-15 minučių ir mes pajudėsim iš Klaipėdėlės, Meet Lovers. Turbūt briefingas to jau bus. Su policija per vidurį gatvės. Kada dar daugiau tai pavažiuosim? Ne kas dieną tikrai. Streamas? Jo. Vos tik startavom. Net nestartavom, dar ten tik su policija važiavom. Pirmam žvyrkelį jau pajutau, kad krenta gertuvės lauk. Tai stojau pasitvarkyt. Visi pravažiavo. Tai nei gertuvių pastaisiau, nes ten varžtas tiesiog prasisuka. Ir dabar tenka vienam degintis prieš vėją. Tai nežinau, turbūt čia neverta taškytis man, ramiai važiuoju savo ten. Jau. Nu, biškiai absurdas čia, per smėlį, karočia, ratai 2-3 samus sminga, visi nuo pabėgo nuo manęs graveliukai, MTB, absurdas čia, lemba, 2-3 samus sminga į smėlį čia. Su plentiniu čia nėra, ką daryt? Nėra čia net ko važiuoti. Tai va, tokia situacija. Jie visi va šitie va bičiai stojo, retavę prispylę vandens. Aš nestojau. Vanduo į pabaigą. Bet čia labai smagu su jais važiuoti, nes nieko neminu. Tai kentėsiu. O, pasivėjom dar kažką. Viena gyvybė išnaudota. Žiauriai aštrus akmenis. Buvo žvyrkelis toks žiaurus nuo varnių. Tai padangai šakės. Čia turbūt neužklijuosiu. Kur čia buvo šonas? Va, čia šonus. Taip smarkiai giliai prapjauta, tai čia sijolantas nepadės. Bandau keisti. Visai neblogai sekės viskas. Padangą pasikeičiau. Bet nežinau, kas blogiau. Ar padangą keisti. Ar važiuoti žvyrkeliais. Nes labai sunkiai keitėsi. Nu, bet bandau toliau važiuoti. Į Kelmę jau pasiekiau, tai žiauri atkarpa buvo nuo Varnių iki Kražių. Ten koks 30 km žvyrkeliais. Ten ir tą padangą prakirtau, nes toks palaidas žvyras, smėlis, žiaurų. Su plentiniu ten sudėtinga labai. Tai va, atsigaivinu ir varau toliau. Pėda jau biškį pradėjo skaudėti. Šilta. Va, dar atinu Kelmę toks va sustojimas, kur visi va sustoja. Nu ką, net nežinau, ką čia papasakos. Va. Valgė dabar myžą. Grupinis pamyžimas. Aš tai nemyšiu, nes palikti jie mane, aš tai žinau. Jie visi iš vienos komandos, jie tik ir laukia, kad aš pradėsiu myžti. Nu, grupiai tikrai greičiau čia važiuot, negu vienam kankintis. Nu, tai čia Hebrytė atvežė mane. Nu, aš tai įsvažiavau iki Šiluvos nuo Kelmės. O dabar jau saugosiu padangą. Jis nebeturiu gyvybių. Tai žvyrkelį lėčiau važiuosiu. Šaltas, ačiū labai. Nelabai šaltas.
Karalaus vieną atnešti. Labai netikėtai, bet sutikau vėl hebrą. Oh yes, oh yes. Čia yra lemtis. Jūs nuo manęs niekur nepabėgsit. Bet jūs kaip su pamosti, mes blistai vien sėdi, niekada nevažiuoja. Čia 30 kilų varia, bet tai išsėdi. Mes viską dalyvaujom. Ant EVG. Mūsų bus tikriausiai. Ne, mes ant pakartotinių lenkimų. Lenkiam visus. Mes irgi. Kokiais tris kartą aplinkim. Mes tos pačius žmonės vis. Reiškia savo grupį, malas. Bet čia labai gera vietelė, kaip fengšui vietelė. Sakau, su draugais ir alum visus iš fengšui. Čia su MTB dviračiu būtų ką veikti. Aš su plentiniuku varau. Dvi upės jau pravažiavau. Viskas labai normaliai. Ariogala. Čia ant galo žiauriai karštai kalno buvo pasidarė. Dabar su to apsipyliau su vandeniu galvo. Ariogala viskas biški geriau. Biški čiut geriau. O dar va mina baikiai. Kas buvo trūkės? Ar ne? Ne, vandenį geriu. Viskas gerai? Jo. Ha, ha. Nu ką, varysiu toliau. Žiūrėkit, koks tiltas. Negerti kalaus. Nepaeini. Čia tai iš viso ant galo. Žostakai. Nu, ištrupėjusiais blokais. Nu, garo čia viskuo pravažiuosiu, visokiais šūdais. Plentinis dviratis, žinokit, netinkamas yra čia. Nes jau va čia su kolegom padiskutavom, kad su paprasčiausiu MTB vidutinis greitis būtų žymiai didesnis. Nes su plentiniu čia tragedija, čia dantis gali išsibarškinti. Ir čia judi, žinai, ten 16, 15, saugai padangas, o su MTB čia leistum 30 atsipūtęs. Tai asfalte, nu esmė, kad daugiau laiko praleidžiam ant šūdo, negu ant gero asfalto. Tai va, kas va startuos kitais metais, žinokit, geriau jau su MTB. Kėdainiai. Sustojau pavalgyti. Vis tiek jau nebėra kur skubėti. Ir skaniai pavalgysiu ir važiuosiu toliau. Gal va su jais, bet jie anksčiau išvažiuos. Myniau, myniau ir primyniau. Jo, na va. Jo, na va. Pasileidau muziką ir varau, visai normaliai viskas. Dabar baigsis asfaltas iš žvyrkelių su vėl. Oi, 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 kaip nenoriu. Sustojau čia, biškiai atsiguliau pagulėt čia, prie gatvės. Stoja žmonės, sako, ar viskas gerai. O, sako, galvojom, kad tu čia numiręs guli. Traukinys važiuoja. Esu kai Šėdorise. Jau yra 12 nakties ir aš esu nuvažiavęs 300. Kiek aš esu nuvažiavęs? 325 kilometrosus. Liko nebedaug, bet kartu ir daug, nes jau viskas skauda. Ir nugara, ir pečius, viską atsitrankiau. Tai be komentarų čia. Ką čia prikomentuosi? Tai
jau vagų net nebetikiu, pasižiūrėjau telefoną ir tikrai, ar tikrai taip gali būti. Sunku patikėti, bet aš finišė. Tai bent naktelė, aš netikėjau, kad čia grįšiu aš. Žodžiu, išsikrovė prožektorius. Du kartus užstrigo ratas. Čia va miega hebra. Labas. Sveikučiai. Va, nesąmonė. Gerai. Gytis? Ja. Kodėl nesąmonė? Biškį dviratį prašovių pasirinkimas. Ypač čia gale blevo. Pradėjom atstrigt ratą, žinai. Nėra čia, žinai, vietos. Valgiai. Visiškai. Tai buvo užstrigę ten, kur tie mėšlynai buvo. Užstrigo, žinai, važiuoju, nebegaliu paminti. Tai tada išsiemiau ratus, išsivaliau. Bet, žinai, išsivalai vis tiek užsineš. Ir dabar čia, va, prie pat, žinai, irgi pradėjo strigt. Nu, su plentiniu čia ne. Nu, bet to palakas. Nu jo, gal, žinai, kur platesnė. Nu, bent jau tilptų 2,8, žinai. Nu, tai tada gal... Nu. Tada biškė, žinai, dar gal. Wow. Tomai, kelkis. Sėsinok. Ar gal Vytautą? Jo. Kebabą ir pizzą ir... Jo. Šiaip būtų gerai telefoną pasikrauti. Jūs turite elektros? Taip pat. Šiaip ne taip. Let's go, baika.